Rėmėjas Baltikum. Internetas už draugišką kainą. Pirmadienio rugsėjo 21 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarko Vinco Grybo memorialinio muziejaus kieme atidaryta nauja lauko ekspozicija. Nuo antikos iki Vinco Grybo. Šeštadienio rytą jurbarkiečiai praleido pusryčiaudami su žurnalistu Ryčiu Zemkausku. Rubrika Kultūros mozaika. Praėjusį penktadienį vyko Lietuvos nacionalinio kultūros centro inicijuota etninės kultūros akcija Visa Lietuva šoka. Šiemet 2020-aisiais iškiliam Lietuvos skulptoriui gyvenusiam ir kūrusiam Jurbarke Vincui Grybui būtų sukakę 130 metų. Tai progai paminėti Jurbarko rajono savivaldybės taryba posėdžiavusi šių metų vasario mėnesį pritarė siūlymui šiuos metus paskelbti skulptoriaus Vinco Grybo metais. Gegužės mėnesį savivaldybės administracijos direktorius Raimundas Bastys pasirašė įsakymą, kuriuo buvo patvirtinta programa ir joje numatyti renginiai, veiklos bei skirtas finansavimas. Viena iš tokių veiklų – tai lauko edukacinės ekspozicijos nuo antikos iki Vinco Grybo sukūrimas. Apie šią idėją Jurbarko žinios jau rodė pavasarį. Pristatant visus šiems metams numatytus renginius susijusius su skulptoriaus jubilėjaus paminėjimu. Praėjusį savaitgalį, minint Europos kultūros paveldo dienas, Jurbarko Vinco Grybo memorialinio muziejaus kieme įvyko lauko ekspozicijos nuo antikos iki Vinco Grybo pristatymas visuomenėje. Čia yra už mano nugaros lauko edukacinis projektas, tokia paroda, kuri pakeitė labai ilgą laiką stovėjusią ir labai sėkmingą parodą Europos kostiumų istoriją. Ko gero, taip pasvaršius ir nuoširdžiai pasakius, kad pastaroji paroda, kurią ką tik nuėmėm, tos tapytos suknelės ir kostiumai, buvo turbūt pati populiariausia paroda per visą muziejaus istoriją. Tai aišku ir laikas. Visą 10 metų jinai čia stovėjo. Taigi atgyveno ta paroda ir jau buvo galvojama, galvose sukosi, kuo galima bus pakeisti, kas galėtų būti galbūt taip pat įdomu. Ir pagalvojome, kad mūsų kiemas labai stipriai pasikeitė per tos 10 metų. Atsiranda skulptūros, vis labiau tas skulptūriaus muziejus tikrai tampa skulptūrų muziejumi, ne vien tik memorialinės Vinco Grybo, kur galima viduj matyti jo kūrinius, bet ir lauke stovi ir jūra su Barku milžinai tokie skulptūriniai objektai. Šiais metais skulptūrius Arvydas Ališankas mums pastatė labai gražų Pegasą, aplinkos skulptūrą, tovi pats biustas Vinco Grybo, portretinis biustas, kuris yra perkeltas iš parko. Taigi per 10 metų labai kiemas pasikeitė. Ir šiais metais mes minime 130 metų Vincui Grybui, jo gražus jubilėjinis gimtadienis. Ir keičiant tą parodą, pagalvome, o kodėlgi negali būti paroda pasakojimas apie skulptūrą. Apie tą skulptūrą, kuri turėjo tiesioginį poveikį Vinco Grybo kaip skulptoriaus formavimuisi, jo kūrybai, jo mąstymui. Galų gale ta skulptūra, apie kurią kalbėjo jo mokytojas Emilis Antuanas Burdelis, kai jisai mokėsi Paryžiuje. Ir remiantis, ko gero, nesuklysiu, pasakęs prieš gerus 10 metų irgi, remiantis tokia edukacinė paskaita, kurią pas mus skaitė menotyros daktarė Nijolė Tumėnienė. Jinai ir skaitė nuo antikos iki Vinco Grybo tokią paskaitą. Aišku, ta paskaita buvo gerokai platesnė savo iliustracinę medžiagą,
buvo įtraukta ne vien tik tai skulptūra, folijos skulptūra ar kažkiek tai paminklų, bet ir buvo kalbama ir apie bareljefus, ir apie išsamiau apie pačią skulptūros medžiagą, medžiagiškumą, kiek jinai turi įtakos skulptūrai ir taip toliau, ir taip toliau. Bet pagalvojom, kad nu, tokia bazinė medžiaga, bazinis ramstis, kurio galima būtų remtis, tai yra jos šita paskaita. Ir remiantis jos paskaitą, mes, nu, muziejus sugalvojo, kad į 20 stendų, kurie pakeis gražias damas, atsiras skulptūros. Siejama šitos dienos, šventiškos dienos su Europos paveldo dienomis, tai labai tiesiogiai, nes Europos, tai yra Lietuvos Respublikos kultūros ministerija, tai yra kultūros paveldo departamentas, paskelbė balandžio mėnesį programą ir paskaitę mes tą programą, taip kažkaip tai pamatėm, kad jinai, va, ta programa, kuri labai atitinka mūsų mintį, mūsų idėją, nes programos prioritetas yra Europos kultūros pažinimas ir sklaida. Tai sakom, čia va, ta programa yra specialiai mums, specialiai mūsų štai edukacijai ir galvoju, tinkamas dalykas, tinkamu laiku atsitiko, kaip stebuklas. Ir parašytas buvo projektas balandžio mėnesį ir jau pačioj Liepos pradžioj gavom atsakymą, teigiamą, kad jisai yra paremtas projektas, mes tada labai drąsiai jau galvojom, kad tikrai šita ekspozicija atsiras. Ir štai paveldo dienos, visa ši savaitė paveldo Europos dienų Lietuvoje yra minima. Ir net įvairiai kaip, ne vien tik tai turbūt dailiai, aš žinau, kad ir geologai vat, irgi turėjo paveldo dienas Europos. Žodžiu, tiesiog Europos paveldo dienos įvairiose srityse, tai tame tarpe ir kultūroje. Pasak menininkės Rasos Grybaitės, sudėtingiausia, kuriant lauko ekspoziciją buvo iš daugelio vienos epochos autorių atrinkti pačius ryškiausius ir visuomeniai galbūt labiausiai žinomus kūrinius. Paties grybo yra tik tai viena skulptūra, Žemaitis. Ją atrinkom turbūt dėl daugelių priežasčių, turbūt dėl jo paties formato, kad jisai mums gražiai kaip iliustracija atrodytų. Atrinkome be abejo dėl to, kad tai labai stipri, įspūdinga skulptūra. Ir grybo lauke neeksponuojame daug, ją specialiai paliekim tik vieną kaip intrigą, kad žmonės drąsiai užėtų į muziejų į vidų, kur yra eksponuojama jų daugiau ir pamatytų ir susipažintų plačiau su grybo. Bet ekspozicija yra tokia suformuota tarsi tokiam trim bangom. Yra toksai pats seniausias periodas, labiausiai nuo mūsų nutolęs, galbūt labiau sunkiau mums yra suvokiamas, kaip ta pats seniausias archainis antikos laikotarpis, po to klasika graikų, Romos imperija ir viduramžiai. Po to kita banga, kuri darė poveikį ne vien tik tai grybui, bet absoliučiai turbūt visam pasauliu, visiems pasaulio skulptoriams, tai yra renesansas ir barokas, tokie brandžiojo baroko meistrai ir renesansų, nuo ankstyvo iki pat brandaus renesanso. Ir po to iškrenta periodai, kurie neaktualūs mums, tai yra rokokas, klasicizmas, kurie neaktualūs pačiam grybui buvo. Jie, nežinau, ar taip pasakyti, ir neįdomus lygiai taip pat, kaip labai anksti vėlyvojų klasika graikų, irgi čia labai vėlyvosios graikų klasikos nėra, lygiai taip pat ir neaktualūs kūrybai buvo rokokas ir klasicizmas. Tai iš karto paskutinį bangą tokia, užlenkimas, užsibaigimas, baigėsi triada, kurie labai tiesiogiai veikia patį grybą, tai jo tiesioginis mokytojas Emilis Antuanas Burdelis, jam neskiriame tris stendus, mes norime apie jį kalbėti įvairiau ir kaip apie paminklinį skulptūros kūrėją ir kaip skulptorių apvaliosios skulptūros ir jo
ne tik kad mokytojas, bet kolega, tiesiog Burdėlis buvo asistentas ilgą laiką, garsiausių, turbūt 19 amžiaus skulptoriaus Augusto Rodeno. Tai va tokia baigėsi triada Rodenas, Burdėlis ir Grybas. Menininkė vilėsi, jo kaip ir prieš tai buvusi lauko ekspozicija stovėjusi 10 metų, taip ir ją pakeisinti naujoji Jurbarko Vinco Grybo memorialinio muziejaus kieme stovės nemažiau 5 metus. Žinot, tos moterys, kurios čia stovėjo, tai jos turbūt stovėjo taip meldžiantis, kad per daug jau prie jų kas nors ir nesiliestų. Jos ko gero buvo pačios tobuliausios ir kokybiškiausios gerus 5-6 metų. Paskui daug mes bandėm ir parestauruot, bet vis tiek jau po 10 metų jau daugelis stendų, kurie ypač buvo sukti į saulę, jie jau atrodo labai varganai, tokie kaip šešėliai, kaip vaiduokliai beveik. Tai apie šitą projektą kalbant, mes irgi vardinam, kad tai yra gana ilgalaikas projektas, nes yra ko sulygint. Yra projektai, kurie yra proginiai, arba metams, arba porai, arba trim. Tai mes tikimės, kad bent jau 5-6 metų šitą parodą mūsų kieme stovės. Šeštadienį rugsėjo 19 dieną Jurbarko viešosios bibliotekos kieme vyko susitikimas su žurnalistu, prodiuseriu, režisieriumi, scenaristu, kultūrinių televizijos laidų autoriumi, filmų garsintoju, Vytauto didžiojo universiteto docentu, projekto Kaunas Europos kultūros sostinė 2022 mito skyriaus vadovu, rašytoju Ryčiu Zemkausku. Be gausybės visų šių išvardintų veiklų, Rytis Zemkauskas yra ir ypač populiarių kultūrinių televizijos laidų. Lankos, Alchemija, Snobo kinas, pasivaikščiojimai su Ryčiu Zemkausku, Mano kiemas, Vakarų efektas, Panikos kambarys, autorius bei vedėjas, o taip pat rašytojas išleidęs ne vieną autorinę knygą. Kadangi renginys vadinosi kultūros pusryčiai, tai Jurbarko žinios prie rytmetinės kavos spodelio su Ryčiu Zemkausku kalbėjosi ne tik apie kultūrą, bet ir apie žurnalisto duoną. Visada labai smagu yra, kai pagalvoji, kad va dabar tuoj tave desertui suvalgys. Ir būti tam tikrą prasme patiekalu yra viešųjų žmonių darbo dalis. Maždaug tai galima prilyginti šiek tiek platoniškai puotai. Ir ta puota yra labai geras dalykas, mat tai yra idėjų puota, minčių puota. Platonas taip ir sako, na tai vaišinsimės kalbomis, taip? Ir tai gerai pasakyta, nes čia yra malonumo elementas. Intelektualinis pasitenkinimas, galėjimas kalbėtis ir vieni kitiems ką nors papasakoti. Tai aš manau, mes labai gerai gyvenam, kad pagaliau turim tokią valstybę ir tokią visuomenę, kur mes vis daugiau kalbamės, tariamės prieš ką nors darydami ar nuspręsdami. Tai geras ženklas. Tai tokia štai puota man patinka. Pokalbio metu Rytis Zemkauskas tikino esantis vienas iš tų laimingųjų, kurie gyvenime sugeba darbą suderinti su hobiu. Tai yra daryti tai, kas teikia malonumą. Man pasisekė, nes visą gyvenimą aš savo visą laisvę visada pasimdau savo. Ir niekas jos neribojo. Tai čia yra padrasinimas žmonėms, kurie galvoja, kad štai, na, aš nesimsiu žurnalistikos, nes ten reikės, na, dirbti redakcijai, dirbti žiniasklaidai kaip verslui ir panašiai, kad užsakymai bus. Tai tu gali rinktis užsakymus, niekas nedraudžia, aš manau, kad taigi geras dalykas, svarbu tik numerį nurodyti. O šiaip tu gali daryti, kas tau patinka, ir jeigu tu įrodai kitiems, kad tai irgi gali būti įdomu, tai kliūčių nėra. Ir kaip sako Britai, tik dangus tau riba. Todėl aš manau, kad viską, ką aš noriu pasakyti, tai aš pasakau. Nėra nieko, ką aš galėčiau sakyti. Tai va, aš dar norėčiau turbūt taip, bet negalima. Viskas galima. Mane riboja tik mano paties kvailumas. Niekas daugiau.
Pokalbį pasisukus apie žurnalistiką, pašnekovas išskyrė tris jos rūšis, bei akcentavo žurnalisto gebėjimą tinkamai informaciją pateikti auditorijai. Pirmiausia, tai reikia atskirti faktą nuo nuomonės. Ir kai tu sakai savo nuomonę, tai reikia deklaruoti, kad va nuo šitos vietos aš sakau savo nuomonę. Dabar, kai mes kalbamės, aš sakau savo nuomonę. Tai jinai yra tiek, kiek yra kam nors įdomi, tiek ir verta. Tai mano nuomonė. Jeigu aš jums norėčiau pranešti kažkokią informaciją, tada aš turėčiau daryti atitinkamą išnašą ir sakyti, kad čia jau bus faktai. Čia aš taip nemanau. Aš tiesiog jums galiu pranešti, kad taip girdėjau, taip mačiau. Aš negaliu sakyti, kad taip yra, nes tai yra pavojinga. Aš nežinau dažniausiai, kaip yra, net jeigu ten buvau. Tai yra, tiesos dalykai yra labai sudėtingi. Tiesa sudėtinga iš viso yra. O mes norim paprastų atsakymų į sudėtingus klausimus. Iš čia kyla problemos su tiek žurnalisto darbe, su pagundomis pasakyti, kaip yra, ir pasakyti savo nuomonę vietoje informacijos, ir su visuomenė, kurie tarsi ir norėtų žinoti atsakymą, bet kai jiems tas atsakymas yra pranešamas, jeigu tas atsakymas visuomeniai, pavyzdžiui, nepatinka, tai tada jie ieško kaltų. Pirmiausia, reikia galvoti, kodėl man nepatinka tas atsakymas. Čia yra sudėtinga. Mes šito proceso turim vis dar visi mokytis. Čia yra sudėtinga. Jeigu mes norime būti demokratiški, jeigu mes norime turėti laisvesnę, o tai reiškia geriau gyvenančią valstybę, tai mes turim visi nemažai pasimokyti. Ir prieš ką nors teikdami, pirmiausia pagalvoti, o kaip ir kodėl aš taip manau. Tai yra pradėti nuo savęs. Čia aš visą laiką tą kartoju, tai yra sunkus kelias, bet nieko geresnio aš pasiūlyti neturiu. Turi nueiti savo kelią ir nereikalauti, kad tavo žurnalistas pasakytų viską, ką tu turi galvoti ir žinot. Nes paskui jis netyčia gali tau taip ir pasakyti. Ir paskui paaiškės, kad jis netyčia tau pasakė ne taip, kaip buvo. Ir kartais ne iš piktos valios. Iš esmės, aš vis nematau piktos valios tiek daug, kiek kas nors gali čia įžiūrėti. Yra daug nežinojimo, nesupratimo. Daug ko reikia dar išmokti. Mes šiaip žmonės geri. Tik mums reikia aukti, tobulėti, protingėti. Žurnalisto kelią Rytis Zemkauskas sakėsi pasirinkę sąmojingai ir neslėpė, jog ilgainiui tai tapo jo gyvenimo būdu. Tai kaip gyvenimo būdas labiau. Aš laikau save žurnalistu ir menininku, nes kaip žurnalistas aš pastebiu, kas yra kitaip, kas yra ne kontekste, kas iškrenta iš įprasto vaizdo, grubiai kalbant. Tai yra žurnalistinis matymas. Matyti, kas yra kitaip, kas gali sudominti. O sudominti gali tai, kas yra kitaip, bet kuriuo atveju. Ir toliau jau aš pradedu interpretuoti. Tai jau literatūra. Čia yra menininko veikla. Menininkas gauna informaciją ir jis ją interpretuoja savai. Tai čia aš toks esu dvigubas. Ir sakau, esu nuomonės žurnalistas. Tą reikia suprasti. Visa mano vieša veikla yra susijusi su nuomone. Informacinėje struktūroje aš dirbau labai neilgai palyginus. Prieš labai daug metų tik tai. Žiniuose. Manau, kad visuomenėje mums visiems būtų neblogai atskirti štai tuos tris žurnalistikos didelius tokius. Žanrus. Pirmas yra pramogos žurnalistika arba šou žurnalistika. Tai yra labai geras dalykas. Ir kuo jisai profesionalesnis, tuo mums smagiau tai stebėti. To turi būti visai daug, nes mums reikia pailsėti ir mums reikia tiesiog pabūti džiuginamiems. Arba siaubinamiems, kas yra tas pats. Mes mylim pasisiaubinti. Tada yra nuomonės žurnalistika, irgi užima didelę dalį. Ir mažą dalį, bet būtina, turėtų užimti fakto žurnalistika, kuri turėtų būti sausa, nuobodi, labai disciplinuota, neleisti sau jokio vaizdingumo. Bet be jos, kitos dvi nėra įmanomos. Tai štai apibrėžiau maždaug žurnalistikos kūną, apie jį šiuo metu dažniausiai ir kalbu. Artimiausiu metu turėsime Kaune Vytauto Didžiojo universitete, kur aš dėstu konferenciją tą temą, bandysime, nepaisant pandemijos, kažkaip vis tik surinkti profesionalus, pasikalbėti tarpusavyje štai apie tai, ką aš čia bandau papasakoti. Mes turime leisti kitiems būti, kokie jie nori, bet tik tai vis daugiau turi būti supratimo, kokie mes esame, ką aš darau ir ką aš stebiu, girdžiu, skaitau. Ateikia žurnalistika. Manau, kad jinai bus, nes mums vis tiek reikalingas tarpininkas, kuris padirbtų darbą už mus. Tai yra normalu.
aš dirbdamas savo darbą, būdamas, nežinau, gydytojas, statybininkas ar kas nors, aš neturiu laiko lakstyti po miestą ir stebėti naujienas, rinkti jas. Kažkas turi tai surinkti. Tai gali daryti žmonės, kurie patys tampa naujienų sklaidos kanalais, tai yra aš žiniasklaida, ta idėja nauja, kuri atsirado sulik socialiniais tinklais ir visur esančių internetu. Bet būtina yra ir tam tikra atranka bei apibendrinimas. Tai vis tiek tai remsis į pasitikėjimą. Į pasitikėjimą. Šiaip žurnalisto įrankis yra klausimas, o žurnalisto pagrindinė savybė yra reputacija. Ir štai šitie du dalykai, klausimas yra paprasčiau, nes jis daugiau mažiau techninis dalykas. O štai reputacija jau yra tam tikra vis dėlto išskirtinė sfera. Ir mes negalim sakyti, kad šita specialybė yra labai jau paprasta. Joje yra pašaukimo elementas ir atsakomybės elementas. Ir su tuo nuolatos tenka savo pačiam dirbti. Rugsėjo 18 dieną visoje Lietuvoje nuskambėjo, nušurmuliavo jo tradicinę tapusi Lietuvos nacionalinio kultūros centro inicijuota etninės kultūros akcija Visa Lietuva šoka. Jurbarke šią akciją liaudiško šokio gerbėjus sukvietė į aikštę prie savivaldybės, kur smagiomis liaudiškomis melodijomis skambėjo, gražiausius lietuviškus šokius rodė bei žiūrovus į šokio sukurį kvietė Jurbarko kultūros centro kolektyvai. Liaudiška kapela Mituva, vadovaujama Jedvygos Žemliauskienės, liaudiškų šokų studija Nemunėlis, vadovaujama Jolantos Telišauskienės, bei jaunimo liaudiškų šokų kolektyvas Sukurėlis, vadovaujamas Kristės Donauskienės. Taip pat aikštėje sukosi ir Jurbarko Antano Sodeikos meno mokyklos šokėjai. Kviečiame pasimėgauti gražiomis šio šventės akimirkomis. Šaunuoliai, įsijungiat šaunuoliai, va, jau yra pasiekėjų. Pasiruošėm visi. Kloja! Thank you.
Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Now you see me, now you don't. Make me think that I won't need you till I ask you, say that I'm still here. Now you hear me, now you don't. Listen to how life goes on. Right on, I'm on it true. And what have I done? Have I done too much? Said too much? Your silence makes me so invisible, untouchable. But that's okay. You see it when you hear. Atraskite savo pašnekovą sidabrinėje linijoje. Skambinkite nemokamu telefonu 8 800 820 ir tapkite matomi.